kelias. Čia keli mažiukai medeliai. Daugiau niekas neauga, tik tokie. Grožis. Didžiulis grožis. Ten toliau toks slėnis didelis randasi. Džemal! Džemal! Dabar važiuosim vilko ieškoti. Čia va tos, kur pasakojau, duobės, kur žiurkės gyvena. Jo, jos drėkina visą va šitą vat augaliją. Dėka to, kad iškasa griovius, urvus, net 200 metrų gylyje. Šie visi augalai gauna vandens. Ir gali augti. Čia malu klausiu, o kokia vilko prasmė? Taip sako, tiesiog gyvena retas gyvūnas. 400 likę tik tai pasaulyje. Sako, aš to pasakysiu kokia. Žiūrkiu, populiacija mažina. O, teisingai. Teisingai sako. Važiuojam toliau.